Mano mintis, žaidėm labai blogai. Kai kurie žmonės buvo sunkiai atpažįstami, nežinau, gal čia tokia įtampa, gal čia mano tas užtikrintumas toks, ką mes turim laimėti. Gal kad jų pritrūko dviejų didelių žmonių. Kažkokio tai įneša. Man, esu pasakęs, man nepatinka tie tokie trūkumai. O, nežais šitas. Kiti žaidžia dar su dvigubai energija, taip kad kiek norėjom paduoti kamuolį po krepšių, ne taip jau lengva. Pasirodo prieš mažesnius žmonės. Čia reikia irgi būti pasiruošęs arba mokėti. Taip kad žaidėm labai neprotingai blogą krepšinį. Dėl to ir Urbutis žaidė mažai antroji daly? Na taip, kiek bandėm paduoti po krepšių, tai ten ar Butkevičius, ar dar kažkas, kad kažkokios persvaros mes neturim. O bandėm pasikeisti tą tokią 1-5 gynybą, tai tiek Girdžiūnas, tiek kitas vis muša ir muša kiaurai. Tai Armudas nors atstovėjo žmogus ir pats primetė ir jis gynybai kitaip stovėjo. Kiek dar Staniulis toli nuo savo sportinės formos, kokios buvo prieš traumą? Kai mes 20 taškų, tada sakysiu, kad formoje. Nes šiandien atrodo, kad prieš kur kas žemesnius varžovus tarsi ir sumetė 10 taškelių, bet toli nuo to, ką galėjo padaryti. Taip, taip, ne tokioj formoje, kokiai buvo ar kokiai norėtume. Rytas daug tritaškių metė, daug ir pataikė, neveikė kažkas tai, ar kažkur per nelik rizikavot? Nerizikavom nieko, aš noriu pasakyti, kad pasikeitimo gynyba. Visi daug žaidžia Europoje, Eurolygoje ar kitos komandos. Ir mes mažesnė tą tokią sudė, visus vienodus žaidėjus pasikeičiam. Bet jeigu vienas žmogus pramuša, iš karto virtinė, arba sakysim, ta gynyba ir griuvo. Prasiveržia, eina kažkas padėti, tai vienas perdavimas, dar ekstra pasas, mes gavom turbūt kokius 4 metimus. Vat būtent taip, kad mes vienas prieš vieną netlaikėm, aš iš karto rodau pirštų, tavo 3 taškai, nors įmetė kitas visai žmogus, ne tavo dengiamas žmogus, dėl to, kad tu praleidai. O paskui suvaikščiojo dar 2 perdavimai. Taip, kad čia tiesiog silpnai ginamės vienas prieš vieną ir dėl to sugriuvo. Kad kažką tai rizikuotume ir būtų nepasteisnė, ne tokia paprastesnė gynyba gynėmės mes. Be Elmaro jau pažaidėte ir Europos lygoje, ir šiandien be CFLKL pirmas bandymas. Be Elmaro, kiek tai kita komanda, jūsų komanda? Na, geriau jūs vertinkit. Matėt, kaip atrodo. Elmaras gali sunkių metų įmesti, Elmaras gali kitam sudaryti sąlygas, kažkur tai nebėra jau marčių tų skraidančių oleiupų. Kodėl? Tai galėtų paduoti kiti draugai. Ne visiems duota padaryti tai, ką gali vienas žmogus, ne visi gali. Pirmoji pusė Stankevičius atrodė kaip Navaro, antroji pusė atrodė kaip Stankevičius. Ir Slanina šiaip per didžią pertrauką sakė, kad aš norėčiau, kad jisai būtų pastovų žaidėjas. Kodėl jis ne pastovų žaidėjas? Todėl, kai Stankevičius, o ne Navaro. Aš irgi labai norėčiau. Ir drąsinu, ir suteikiam sąlygas, dar kažkas. Kartais pasižiūrim ir šiandien. Stengiausi aš taip nedaryti, bet neišlaikė man nervai, kad negrėpti už galvos. Ką ten darai dabar? Ką tu ten darai? Kur? Ar kiekvieną kartą aikštelėje, kiekvieną kartą gavos kamuolį, kojo susipinę, biškį taip sukreipavo, vis tiek reikia mesti krepšį? Nežinau. Elmaras turėtų pasijungti atkrintamosiams. Tai iki to dar bandysit kažką prisijungti, kokį legionierių ar lietuvį? Šiuo metu neturim, tai kaip turėsim, tada bandysim, tai tada sakysim, kad bandom prisijungti. Bet užsienietis labiau daugiau šansų, kad būtų ir lietuvis? Užsieniečius dabar turėjom peržiūrai. Keli žmonės, kol kas niekas, nieko nėra, taip kad savo būsimus oponentus gali nudžiuginti, kol kas nieko nėra. Nu, nėra kas slėpti, vienos sunkesnių rungtynių šį sezoną, vėl tos mus išmušė. Keletą traumelių, keletą susirgimų. Ir žaidėm vėl ne pagal savo pozicijas, bet žaidėjai parodė eilinį kartą, kad jie to jau šį sezoną ir praeitą sezoną jau matė ne kartą. Jie prisitaikė labai greit ir daug labai šiandien po teisybei turiu kredito atiduoti žaidėjams. Nes polime, jeigu mes šnekam apie polimą, tai sakyčiau, šiandien individualių meistriškumų šiandien daug ką įrodė mūsų žaidėjai, daug dvikovų laimėjo, daug išsprendė tų tokių nulaužtų derinių situacijų savo meistriškumų ir kaip komanda dalinomės kamuoliu, tai tas ir atnešė į tuos 89 taškus polime, o gynyboj tai
tokiu sezono metu norėtųsi žymiai geresnės koncentracijos, nes labai gaila, kad darom gerus darbus, ypač antroji rungtynių pusėj, eliminuodami jų snaiperius, kur jie nei vieno tritaškio neįmėtė antroji rungtynių pusėj, atrodo viską gerai padarom, bet tas fokusas kažkur dingsta paskutinę sekundę ir mes neatsitveriam. Ir tas skaičius tai yra tragiškas, galiu pasakyti, 17 atkovotų kamuolių puolime, ką akcentavo mes jau trečią dieną. Kad labai bus svarbu tos visos mikrodvikovos ant žemės, tvertis juos anksti, nepasitikėti tik tai savo šuoliu, savo fizinėmis galimybėmis, nes Šiauliai yra viena geriausių polime kamuolį kovojančių komandų. Tai, bet šiaip sakau, sunkios rungtynės, bet žaidėjai šiandien meistriškumu jas išsprendė patys. Tas žemesnis penketukas, kai aikštėje nebuvo Evaldo Kairio, galbūt prisidėjo prie to didelio Šiaulių puolime atkovoto skaičiaus, tačiau komanda su tuo penketuku aikštėje, bent jau žvelgiant iš šalies, susidarė įspūdis, jog atrodė neblogai. Tas mobilus penketas iš kitos pusės mums leido žaisti tokį biškį greitesnį krepšinį, tas nebuvo labai blogas variantas, mums tas žemas penketas nekarta šį sezoną jau padėjęs yra, tai neišimtis ir šiandienos rungtynės. Taneris Laisneris sužaidė geriausias savo kol kas karjeros rungtynės Lietuvoje. Kiek svarbus buvo jo indėlis būtent šiose rungtynėse? Tikimės, kad bus geresnių. O, tai aišku, kiekvienas žaidėjas šiandien svarbus buvo, pasidalinom tiek sakau, ir kamuolys judėjo, ir metimų išsimetėm, ir kiekvienas savo tą rolę natūraliai, nes jų ir minutės išaugo, ir jautė savo, kaip pasakyti, rolę geriau kiekvienas žaidėjas, bet tie dalykai, kad mes sportuojam vienaip, o į rungtynės atvažiuojam kitaip, nu, šiek tiek išmuša, bet sakau, žaidėjais to susitvarkė. Vienu metu komanda turėjo ir 20 taškų pranašumą, ketvirto kelinuko pirmoje pusėje Šiauliai jį sumažino iki vienženklio. Ar jau, sakykim, kiek streso sukėlė, matant tą tokią rungtynių eigą? Čia krepšinis, čia per 2 minutės tas 20 taškų gali labai greit ištirpti ir turim, mes sakau, tokiu sezono metu, kai mums likė vienos rungtynės per savaitę, kai mums liko vienas turnyras, tik LKL'as, nu, tikrai tikiuosi koncentracijos į žaidėjų žymiai aukštesnio lygio. Keliems žaidėjams iškritus galbūt ir atsidarė tos durys tiek Taneriui, tiek Mindaugui Girdžiūnui prisimti daugiau iniciatyvos, sužaisti geresnės rungtynes. Ar tai gali, sakykim, pridėti komandai dar daugiau to individualių žaidėjų pasitikėjimo savimi prieš išvyką į Panevėžį ir mačą su Lietkabeliu? Manau, mes esam tokia komanda šį sezoną, kur esam sunkiai nuspėjami, kas tą dieną išaus ir tai mums darosi stipresniais kažkiek, o tas pasitikėjimas tai niekada jis nėra blogai. Džiaugiuosi už Mindaugą, už Tanerį, bet ir kiti žaidėjai šiandien daug įnešė į mūsų polimo, dar daugiau į gynybą, nes vis tiek rungtynės perlaužėm per gynybą.